kalba lengvai, kuri kalba aiškiai, tačiau tuo pačiu metu jinai kalba apie tam tikras labai aiškius dalykus. Ir kai manęs klausia, apie ką yra knyga ir kas yra pagrindinis knygos veikėjas, aš visuomet, bent jau anksčiau turėdavau tam tikrų tokių abejonių ir aš žinau, apie ką aš kalbu. Bet per kelis pristatymus mano kolegos Aidas Puklevičius, Aurelijus Katkevičius iš verslo klasės, jie padarė tą darbą už mane, jie padėjo man atsakyti tos klausimus. Pagrindinis veikėjas, nors ten tų veikėjų yra labai daug, net 75 toje knygoje veikėjai, jie visi sukatalogizuoti, jie turi savo vietas, kada jie atsiranda, kada jie išnyksta, ar savo norų išnyksta, ar jiems padeda išnykti kažkas. Tačiau iš tikrųjų ne jie yra pagrindiniai veikėjai, pagrindinis veikėjas yra Vilnius, tas kitoks Vilnius ir jo kitokios vertybės, nes knyga iš tikrųjų yra apie laisvę. Apie laisvę, kurią mes, kad ir tas pats fantastinis Vilnius išsikovojo ir kurią jis vis dar turi apginti. Ir nuo išorės priešų, ir nuo vidaus priešų. Ir nuo parsidavusios žiniasklaidos, ir nuo Rusijos caro agentų, ir nuo intrigantų viduje, ir nuo pernelyg godžių verslininkų, ir nuo su žmonėmis įskaitančios valdžios, ir nuo kitų dalykų. Ta šydelį, kuris iš tikrųjų yra pakankamai permatomas, mes galėtume ją skaityti kaip į dokumentiką. Nes iš tikrųjų taip mes panašiai turim labai panašią situaciją. Mes turim vidaus priešus, mes turim išorės priešus, mes turim nesiskaitančius su žmonėmis valdžią, mes turim godžius verslininkus, mes turim parsidavusią žiniasklaidą. Drįstu tikėtis, kad ne visa, bet yra. Mes turim užsienio įtaką, mes turim labai aiškius norus pakenkti mūsų laisvai. Mes turim socialinės problemas ir jos visos yra aprašytos šiek tiek kitokiu kampu Vilko valandoje. Faktiškai, kaip ir sakau, dokumentai. Ir mes kalbėjome apie laisvę ir apie tai, kokia yra vis dėlto laisvės kaina. Ir knygoje veikia istorinės asmenybės. Viena iš pagrindinių istorinių asmenybių, bet jos yra kitokios. Yra daktaras Jonas Basanavičius. Tai jis yra kitoks negu įsivaizduojame mes jį galbūt. Nežinau, kiek aš žinau apie daktarą Basanavičių, bet man susidarė toks įspūdis, jis gali būti šiek tiek klaidingas, bet vis dėlto didžioji dalis žmonių žino, kad kas jis buvo. Jis buvo tautos patriarchas, jis turėjo didelę barzdą, jis yra ant 50 litų banknotų. Ir ką man dabar pasakyti? Aš manau, kad mes turim dar vieną problemą, kad mūsų didvyriai, mūsų svarbus žmonės yra labai liūdni. Jiems visiems šiek tiek nepasisekė, šiek tiek pritrūko iki tos sėkmės, iki tos pergalės. Pasižiūrėkim. Turėjom vienam kunigaikščiui pritrūko iki karalius. Jau ten karūną jau nešė ir nenunešė iki Vytauto, iki galvos. Kiti mūsų skrido, vėlgi beveik perskrido, bet nepavyko. Mūsų pirmasis prezidentas, smetoninis prezidentas irgi valdė, bėgo per upelį ir taip toliau. Pasižiūrėjus į vakarų Europą arba pasižiūrėjus į tą pačią Jungtinės valstijas, kuriam aš labai simpatizuoju, prisipažinsiu atvirai, dėl jų suvokimo, dėl jų pateikimo jų istorijos, jie savo didvyrius pasako labai aiškiai. Taip, tai yra mūsų didvyris, mes jo didžiuojamės, tai yra mūsų pergalės simbolis, tai yra mūsų laisvės simbolis. Tai yra Abrahamas Lincolnas, tai yra Džordžas Vašingtonas, tai yra tie žmonės, kurie pasako, kad Amerika bus yra ir bus geriausia valstybė pasaulyje. Bus, kuris kūrė tą laisvę ir tikrąją ir perkeltinę prasme, ir netgi kai jau Vilniui grėsia pavojus, jisai sėda ir prie ginklo, ir ne tik žodžiu, bet ir ginklu gina tą mūsų laisvę. Ir aš tikiuosi, kad ir knygoje atsispindi tam tikras tos mūsų laisvės, noro būti laisviems, noro išlaikyti laisvę ir suvokti, kokią mes kainą mokam už savo laisvę teiginiai. Knyga, aišku, turi, vėlgi, nors jinai, kaip aš sakau, yra lengva ir pakankamai paprasta, tačiau jinai turi ne vieną dugną ir tie, kas skaitė arba dar skaitys, pamatysit, kad yra dugnų, yra kitokių dugnų, yra tam tikro žaidimo, yra tam tikros apgaulės skaitytojų, kuri galbūt paaiškėja tik tai knygos pabaigoje arba knygos viduryje. Sudėtinga.
yra, žinot, su tais pavadinimas yra taip, kad kaip ir su bet kokiu kūriniu, ką tu darytum. Kad man būna panašiai ir su laidos pavadinimais, ir su dar kažko. Tu žinai, kad tu turi turėti tą pavadinimą. Be pavadinimo tu negali nieko padaryti, bet tau niekaip neišeina jo sugalvoti. Pavyzdžiui, man visai pasisekė su Pinigų karta, kuri atėjo labai greitai pavadinimas. Su Tautos aikšte, pavyzdžiui, yra debatų laida, kurią mes darom tarp. Aš norėčiau paklausti iš senos kartos. Vilko valandos, tai pavadinimas atėjo po kokių 4-5 dienų gero galvojimo, kai buvo jau knyga įpusėta ir reikėjo to pavadinimo. Ir aš labai apsidžiaugiau, kai pagavau tą pavadinimą, nes man patinka pavadinimai, kurie yra man patinka metaforos, man patinka alegorijos, pavadinimai, kurie turi tam tikrą dvigubą dugną, kas dar neskaitėt knygos arba kas galbūt ją skaitysit vėliau, tai suprasite, apie ką aš kalbu. Pagrindinis dalykas, kas yra Vilko valanda, tai ką kas pačioje pradžioje buvo pasakyta, tai yra valanda, naktinė valanda, tarp 3 ir 5, kai turbūt daug kas esat pabudę ir negalite užmigti, kai yra visokios blogos mintis, kai manot, kad niekas nepasiseks, kai iš tikrųjų miršta labai daug žmonių per Vilko valandą. Tai yra ir ji nėra mano sugalvota, tai yra pasiskolinta iš švedų klasiko, iš Ingmaro Bergmano filmo Vilko valanda, kuris taip ir vadinasi, Vargtyne. Bet Vilko valanda yra ir kitas. Ir turi kitą reikšmę. Tik aišku, aš jos nesakysiu jums, nes tada aš jau papasakočiau labai didelę dalį siužeto. Kaip daktaras Basanavičius arba Jonas Vileišis, kuris irgi veikia, labai žinomas pramonininkas istorinis Lietuvos, kad jie būtų pagrindiniai. Jie yra svarbus, bet jie vis tiek atlieka tam tikrą antrailę dalį. Taigi personažai yra iš tikrųjų labai įvairūs ir veiksmas vyksta įvairiose vietose, nuo Vilniaus iki Trakų, ar Prahos, Londono, Krokuvos ir kitų miestų. Koncertuodavo, atvažiuodavo italų cirkininkai. Iš tikrųjų buvo tokie gatvių patruliai, iš tikrųjų buvo pakantumo namai, po kuriais maskavosi viešnamiai totorių arba Tatarska gatvėse. Tačiau Vilnius pagal rajonus jis yra kitoks. Dėl to, kad aš norėjau susegmentuoti Vilnių ir Vilnius dalis rajonų yra tokie, kokie jie ir buvo, kaip pavyzdžiui Pohulianka, Antokolis, Šnipiškės. Dalis rajonų jau yra sukurti mano paties, kaip pavyzdžiui Garmiestis, kuriame visa ta didžioji Vilniaus pramonė, arba Bėdos, kuris yra vagių, apgavikų ir irštva. Bet vėlgi pavadinimas labai smarkiai, aišku, nieko nekeičia, tiesiog jie yra literatūrinis žaidimas. Bėdos yra toje Vilniaus gatvėje, Bėdos, jeigu tai yra rajonas, į kurį nerekomenduojama eiti vienam ir nerekomenduojama eiti sutemus. Bet jis yra istoriškai toje vietoje, kur, pavyzdžiui, dabar, jeigu mes paimsim Vilniaus žemėlapį ir jūs pagal tą žemėlapį atrasit Bėdas ir nueisit Vilnių į tą vietą, kur yra Bėdos, o tai yra Savanorių prospekto ir Vilkpėdės ta vieta, tai žinokit, lygiai taip pat sėkmingai, ten neverta eiti vakare ir vienam, nes lygiai taip pat gali blogai baigtis. Nu, gerai, sakė. Antroji knyga Kaunas bus. Nu, kaip jau dabar pasakysi, žinai, kad jau neišleis po to iš Kauno, žinai. Sakau, nu bus. Tai man labiausiai padėjo. Atsistoja vienas veikėjas, kaunietis, ir sako, aš norėčiau sužinoti labai aiškiai, kiek puslapių antroje knygoje bus skirta Kaunui. Nu, puikus, aš sakau, 50 plius. Bet iš tikrųjų, Kaunas bus antroje knygoje, Kaunas bus, nes, nu, kažkaip jau, man tai čia dar tėvai matyt išauklėdami, jeigu griežtai kažką pasako, aš klausau. Kaunas bus kitoks, beje, iš tikrųjų, jeigu juokus į šalį, Kaunas buvo įdomesnis miestas tais laikais negu Vilnius. Kaip sakau, Vilnius buvo pakankamai nykus pramoninis miestas. Kaunas, jisai buvo karinis miestas. Caras ruošėsi gintis nuo potencialios intervencijos iš vakarų, nuo Kaizerio. Kaunas buvo apskritas fortais. 70% Kauno žmonių buvo kariškiai, taigi miestas tvirtovė. Šitame žanre, alternatyvioje istorijoje, su tuo miestu galima daryti labai daug. Aišku, jis turės būti kitoks negu Vilnius. Ar tai patiks kauniečiams? Va čia kitas klausimas. O kaip jūs pasirinkot Kriaunas, kad šiandien patekot pas mus?
Aš galiu pasakyti labai tiesiai šviesiai, kad kai leidykla nusprendė, kad mes darysim, na ir aš pats nusprendžiau, kad aš norėčiau padaryti didesnį turą, nes vis tiek pas mus dažnai apsiribuojama Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai, Panevėžys. Na viskas, daugiau miestų Lietuvoje nėra vertų dėmesio. Ne? Arba žmonių, kurie skaito knygas, Lietuvoje nėra. Tai aš norėjau kažkaip, kaip tik man yra įdomiau nuvažiuoti į mažesnius miestus ir ne tik tai dėl knygos pristatymo, bet apskritai pasikalbėsiu su jumis, pasižiūrėti, gal dar man šaus kažkokių tai ir važiuojant, pasižiūrint kažkokių idėjų ir laidai ar dar kažkam, Utenoje mes labai gerai, smagiai praleidom laiką. Ir tiesiog mes paprašėm tokį, reiškia, kam yra įdomu, išsiuntėm tokį kaip ir kvietimą per socialinius tinklus, per viską, kam yra įdomu. Gavau 70, per leidyklą ir aš asmeniškai gavau 70 kvietimų. Nu, tai aš supratau, kad aš tikrai turėčiau mesti jau darbus, pasiimti palapinę ir išvažiuoti 3 mėnesiam į Lietuvą, viską apvažiuoti. Va, bet teko atsirinkinėti. Aš ir vis tiek atsirinkinėjom, aišku, vis tiek atsirinkinėjom didesnius miestus. Anykščiai, Utena, Jurbarkas ir Kriaunas. Dėl 2 dalykų. Pirmas dalykas, kad tai buvo labai gražus kvietimas ir tai yra kvietimas iš žmogaus iš jūsų bibliotekos vadovas, kurį jau buvo skaičiusi knygą ir tai kaip čia jau kaip medum, kaip sakoma, pateka. O kitas dalykas, aš prisipažinsiu nuoširdžiai, aš nežinojau, kad yra toks miestelis. Nu, žinot, kartais užsisėdi Vilniuje ir nusprendžiau, kad norėčiau nuvažiuoti ir pasižiūrėti ir pabendrauti su žmonėmis. Tai va taip ir buvo, kad ko gero iš tų mažųjų miestelių, Kriaunas mane labai sudomino, Žemaičių Kalvarija vien dėl pavadinimo irgi pasidarė labai įdomu, kai važiuosiu. Simnas irgi labai buvo įdomus kvietimas. Na, o kiti, aišku, šiek tiek didesni yra.